tvoros. Va, čia pasislėpiau nuo vėjo šiek tiek, tai visai neblogai buvo. Fuh, reikia judėti, juk šviesu. Nu, viskas pasirašiau, šiandien ilgiau net pamiegojau. Vakar tikrai išvargino diena. Beveik 8 ryto, vakar nuvažiavau 40 km. Tai va, tai einam, judam, matysim, kas šiandien mūsų laukia. Šiek tiek jaučiasi kūnelis po vakar dienos. Matysim, kaip šiandien seksis su tokiais keliukais. Vakar netoli čionai buvo šitas gyvenvietės. Čia vyko kažkoks koncertas, visą laiką grojo muziką. Bet aš jau nebegirdėjau, tik ryte dar girdėjau. Įsivaizduojat visą naktį. Toks statumas. Aišku, prieš tai šiek tiek nusileidau. Dabar vėl šiek tiek kilu, turbūt vėl po to leisės. Ir vėl va toks keliukas. O mane juokas jau ima. Realiai tokiais keliukais, kur vien akmenys ištisai įkalnas, tai irgi nėra lengva. Dabar nusileidimas bus va toks. Tarp miško nemažai vietų. Tai va. Bet toks grinai maršrutas realiai haiko. Ant tokio kelio, tai aš su dviračiu tai išlošiu. Jo. Bet kai kalna haiku, ypač keliai, pėstieji praktiškai gali greičiau vaiti nei aš. Ir vėl. Reikia susikaupti, nes mes įveiksim šito kelią. Pasileidimai irgi sudėtingi, pilna tokių akmenų, mano tokia leidžias. Bet va, kas fainai, kad visur yra žymėjimas ir miesteliuose visur realiai. Aišku, kartais gal kai leidęs nuo kalno, tu nespėjai taip susižiūrėt, patogiau telefoną žiūrėt, bet dabar biškelį bus, manau, geriau dėl power'o. Tai va, o šiaip, nu jo. Kilt sudėtinga, leisti sudėtinga, labai daug akmenų. Nu va, aišku, dabar dar kalnai, gal vėliau bišeliai jūsų mažės. Arba žiūrėsim, kaip eis tas maršrutas. 50 yra iki Pamplonos artijau. Reiks į dviračių pardį, į vaistinę kažkiek papuliavo žaizdelės prie kojų. Nusipirkti šio byto. Sumontuosim tenai. Tai bus turbūt 2 dienos 100 km. Daugiau be šansų tokiais keliais. Ne, su montavimu ypač dar. Va, nusileidimo takelis. Oi, ei. Nebežinau, kas sudėtingiau, ar leistis, ar kilti iš ties. Vėl šitos atkarpos. Žiauros, tokiu tai dar pavažiuoji, bet čia tai. Kosmosinis nusileidimas, kosmosinis. Kosmosiukas. Man jau ta stadija, kai mane jau tokie visokiausi keliai džiugina. Svarbu važiuoti, judėti priekį. O ne, va tai vaikščiotis, nu, come on. Dviračių kelionė. Pagaliau nusileidau nuo milžiniško kalno. Varau į kavinukę, čia kaip tik miestelis Zubyrė. Ir Pamplona tenai, jau bus ten tiesiai, reiks varyti. Reikia pailsinti rankas šiek tiek. Atjungiau nuo stabdymo dabar. Nu, kavinukė. Davai. Kavytės. Nu va, pabuvau kavinukiai,
kavos išgėriau, noris pasiekti Pamploną greičiau, bet spėjai dar laukia irgi įkalnės. Ar čia va galėtum keliuku nuvažiuoti per 20 minučių? Bet man į mišką. Tai žodžio, jaučiasi rankos, jaučiasi. Pigiai visai sumokėjau iš kavą ir mini bandelę tokią atrodė labai skaniai, tai pasiėmiau ir dar visokių ten gėrybių mačiau, bet jau gal kitą kartą. O aš buvau va tose kalnuose, aukštai, aukštai, dabar čia na. Ai, dar toks grindinys dažnas atvejis. Karočia, purto čia. Jomajo, statumas irgi. Pagaliau galim važiuoti. Čia tai pasaka kelias. Hai. Hai. Labai daug piligrimų, šitą dabar keliuką greitai pralėkiau, teko visą laiką pypsint realiai. Jau netoli dabar plano 5 km kokie liko. Varysim, pasimsim štampą, video, į dvirkų pardę, apsidairysim ir judėsim toliau. Šiandien turėtų būti du jo, irgi 50, tai gerai. Ai, nu savo. Geras. Kaip jinai nebijo. Eli savo. Va, čia galima štampą gauti. O, sakė irgi bažnyčias ir panašiai, bet aš tik pasimsiu pamploną. Tik tai tos albergės yra, kur gali visada nakvot, gan pigiai. Gali gal apie 10-12 eurų kartu su pusryčiais būna. Tai matysim, gal kažkurį kartą pasinaudosiu. Nu va, jau šiaurelį vietai. Reikia pasėti labai. Nu, nusipirkau ispaniško dezinfekcinio. Kažkaip brangiai sumokėjau, 6 eurų kažkiek Lietuvoje, man atrodo, žymiai pigiau, nežinau. Nu, bet žodžiu, čia pirmą pasitaikiusią vaistinę, reiks būtinai kojas biškelio. Apie purkštį ant pavakrį, kažkaip negerai, limpa kojinės, kažkaip nutrinta labai. Žodžiu, varam į centrą. Tolstu truputėlį nuo centro varau į bike shopą, kuris dirba, tuoj užsidarys realiai. Ir tada tik pirmadienį visi atsidaro, nes jau man čia niekas nedirba. Nu ką, aš vėl Magdė. Tai greit reikia dezinfekuoti žaizdą. Kažkokia ten kojos. Negerai atrodo išties. Tai tada į centrą jau lėksiu. Tai ir turizmo dar tą centrą štampuką gaut. Ir viskas, realiai. Po to judėsim iš Pamplonos, dabar šiek tiek nuo centro atitolus per kokius 3 km grįšiu dar. Tada man kažkur irgi panašia pusė, kur dabar esu. Čia kažkoks liftas pakės mane iki viršaus. Nu, kilom dabar į viršų, į centriuką. Ir kaip kamino kelias veda, tai
Lietuva vienas pirmųjų didesnių miestų. Tai va dabar varom štampą gausim. Vėliai po 6, tai kaip tik, centras iki 7. Vaikai žaidžia. Mes varom ten. Nu, štampukas iš Pamplonos spėjo, sakė darbuotoja, kad bus sukilimas dabar. Tai va, tai tiesiog važiuosiu iš Pamplonos, manau, kilsiu, kažkur nakvosiu. O, net yra parduotuvėlė kamino viskam, kam reikia. Geras. Žodžiu 7, pasivaikščiu čia per centriuką, viską. Gražiai čia Pamplonai tikrai. Varom į kelią kažkur bagelį. O ši Pamplona yra populiari dėl šitų, dėl vieno festivalio, kuris vyksta kartai metus. Liepos 6, Liepos 14 dienomis. Ir tada va čia gali prasibėgti su tais buliais, kai jie vejas, bet skaičiau, kad, ten negali būti girtas nuo 18 metų, patiksliai nežinau, ar kainuoja tai, bet ten tik rytais gali bėgti ir vyksta siaurom gatvelėm, nu ir tikrai ten visas dienas vyksta tas festivalis, visi laikai surašyti viską. Tikrai būtų įdomu kažkada tokiam sudalyvauti ir kaip tik savaitę prieš vyko. Tai va, tai tikrai toksai vienas įdomesnių. Faktų būtų labai įdomu pamatyti viską gyvai. Gal net ir prasibėgti vieną dieną. Vieną dieną. Tai tas Fermino festivalis yra labai populiarus. Tai čia visur užrašai, restoranas, nu žodžiu. Va, jau šiek tiek toliau centro, čia šiek tiek ramiau. Kelio blogelį. Šitam telefono prancūziškas internetas, nesuprantu, kaip jis dar veikia, dabar keliu dar iš jo vlogelį. Jam rodo, kad aš dar Prancūzijoje, nors aš jau visanai Ispanijoje, nu žodžiu, bet dar kol kas nepirkau, jeigu ką, kai baigsis tada. Šiaip labai senai norėjau aplankyti Pamploną ir dabar čia esu, tai dar mėgau jos, dar nesinori važiuoti. Pažinojau vieną žmogų iš Pamplonos, teko nemažai bendrauti. Nu to laiko kažkaip užsimaniau čia nuo. Vėl kažką paragauti, nusipirkau ispaniško. Pabuvau Pamplonoj, pasivažinėjau. Sai, čia nice. Toksai smagus miestukas, jaukus. Verta aplankyti. Varom kažkur toliau nuo jos, susirasim nakvynę. Šiaip šiandien gerai miegojau, išties daugiau pamiegojau. Tai... Nėra taip, kad jau labai spaustų, bet jo, jau laikas kažkur, kažkaip. Pamplona, va, apsupta kalnų, šiek tiek išlindo dabar. Va, taip maždaug atrodo iš toli. Dabar dvirtakiu, kol dar prie miesto. Tas gerai. Dar čiučiut paminsiu. Va, kaip atrodo. Rytoj nuo ryto reikės tą kalnų perėją kirst. Ta kalna, va, dabar taip žiūriu. Žodžiu, jo, tada tik tai už jos bus miestelis, čia jau yra paskutinė gyvenvietė, tai kilimas rytoj bus nuo pačio ryto, už kur čia reikia susirasti nakvynę, čia yra pasirinkimo šiaip. Na va, radau, čia gyvenvietė, čia mano kelias, o, ten gyvenvietė, va ta, ir rytoj va taip ties ir varysim ant viršaus. Kalno, turėtų iš ryto gražus vaizdės daryti, o čia kažkur reikia pernakvoti, čia krūmai yra,
Čia visur pilna gyvenviečių. Čia gal ir gali kažkas eičiai, bet gal ir neis. Reikia toliau pasistumti. Tai 2 dienos 100 km. Visai neblogai, bet to pačiu norėtųsi geriau išties. Matysim, gal ir toj pavyks. Va ne čia tobula vieta, o va čia nai. Šiek tiek dar arčiau net prieisiu. Nes čia labai akivaizdžiai ant dvirtakio, o čia jau visiškai niekas nematys manęs. Tai va. Va čia nai. Krūmai, gatvė, gyvenvietė, krūmai, tolimos gyvenvietės, bus gerai šiandienai. Nu tai ką, žodžiu, šiam buvo čiut lengvės ne viena, bet taip pat pradžia buvo sunki. Galas biškiai prie pamplonas lengvesnis. Tai va, žiūrėsim kaip toliau keliukai. Ir toj bus įkalnė. Svarbiausia, kad į tą įkalnę būtų gerai, kad išeitų paminti. Tai svarbiausia. O kad nebūtų ten tie akmenys ir nereiktų vestis, nes tas vedimas jis atima daugiau energijos, nei tas minimas į tą kalną vos, ne. Tai va, plus jau nebe raidas gaunas, o haikas, tai norėtųsi to tokio labiau. Tai va, gražus vaizdai, rytoj ryte atsikelsim su gražiais vaizdais. Ačiū jums, ačiū, kad žiūrit. Tikrai ačiū už palaikymą. Varom toliau. Daug dar kelio liko tikrai. Tai va, ate.